capable of doing wonderful things. I am a human being, capable of doing wonderful things. I am a human being, capable of doing wonderful things. I am a human being, capable of doing wonderful things. I am a human being, capable of doing wonderful things. Na ką, mano amžinas varžovė, nuo šiandien tu tik daržovė. Labą dieną, gerbiamieji! Sveika visa Kauno technologijos universiteto akademinė bendruomenė. Sveiki dėstytojai, sveiki svečiai, sveiki darbuotojai. Na ir žinoma, sveiki energingieji, jaunieji, viskam pasiruošę pirmakursiai, o čia jau aplodismentai. Negailėkit, dar garsiau! O tai, su jumis šiandien būsiu aš dar gyvas. O, Dieve. Aš dar gyvas. Kodėl tu bent akimirkai negali manęs palikti ramybėj? Aš truputėlį atsiprašysiu. Kodėl tu žmonėms gadini šventę, a? Atvyk čia.
stiklo putuką. Dabar pabaigsim tai visiems laikams. Nors? Ne. Juk aš galiu išsiaiškinti, kas visą šį laiką buvo mano didžiausias varžovas. Mes šitiek laiko kariavom. Vienas prieš kitą. Ir pagaliau aš galiu sužinoti, kas slepiasi po šiuo šalmu. Žiūrovai, o ar jūs norit sužinoti, kas visą laiką buvo mano pats didžiausias varžovas? Ar norit? Aš tavo tėvas. Ne, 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 šitas nepaeis. Tu mano sūnus. Šitas tikrai nepaeis. Mes kraujo ryšio žmonės. Dabar aš tau nuimsiu šį šalmą ir pagaliau išsiaiškinsiu, kas šitiek laiko man nedavė ramybės. Ateik čia! Ką tu padarėj? Ką tu padarėj? Ate! Rokai? Mariu? O, sveiks, Rokeli. Sveikas. Palauk, Marka. Sveikas, kaip tu. Eik tu sveik, sveik. Kaip tu gerai atrodai, ką? Ne, nu, žinai, šventė. Sportuot pradėjo, ne? Nu, truputuką, tu irgi neblogai. Nu, ne, aš numečiau 20 kg. Eik tu savo, gerai. Ja, o ką tu čia darai? Nu, kaip mane čia pakvietė, kaip geriausia ten KTU metų filmą. Čia sakė, bus produceriai, va, gervės, čia prožektoriai, va, kameros mane filmuošim. Darysim patį geriausią produktą pasaulyje. Aš tą suprantu, aš čia esu dėl tos paties priežasties. Ir man sakė, kad aš čia būsiu vienintelis pagrindinis ir geriausias KTU filmų aktorius. Nu tai tau melavo, žinok. Ta prasme. Nu ta prasme, kad nu, visiems akivaizdu, kad aš esu geriausias, ar ne. Ar aš klystu. Rokai, tu nesupyk. Ne, tu nesupyk. Dvi sidabrinės gervės. Mergaitės, atneškit, prašom. Patylė, gerai? Va, štai sidabrinė gervė viena, štai sidabrinė gervė kita. Ačiū tau, Saulelė, ačiū tau. Taip, šitai yra metų geriausias aktoriaus vaidmuo 2017 metai. Šitai yra metų geriausias aktoriaus vaidmuo 2012 metai. Nu, aš jau nesakau apie auksinį scenos kryžių, apie kino pavasarį. Tavo auksinį scenos kryžius jau seniai surūdijas. Mes čia ką, pradedam matuotis kažkuo. Kas čia, ką... Gerai, ką vairuoji? Ką vairuoju? Taip, ką vairuoju? BMW X5, o ką? Jo, o aš turiu šeimą. Nu, tai ir aš turiu šeimą. Kiek vaikų? Nu, du vaikai pas tave. Nu, kol kas vienas. Klausyk, no. Gimtadienis tavo šiandien, jo? Iš kur žinai? Nu, pats sakėjai. Ai, užkėsi? Jo, sakėjai. Jo, man nesveikino. Sveikino, jo. Ačiū tam. Pasveikinkim žmogui, tikrai šiandien jo gimtadienis. Ačiū, ačiū. Wow! Wow, ačiū, ačiū. Pala. Tu vėl mane bandai įvelti savo aferą. Ką tu čia paleisk rankai? Paleisk rankai. Paleisk ranką, būk žmogus. Tu bandai man užkalbėti dantį? Kaip aš galiu kalbėti su tavo dančiu? Paleisk gerai, tu man pūti miglą jausis? Kokia migla? Paleisk tą ranką, aš tau sakau, pasigailėsi, žinau. Ne, Mario. Aš žinok, negailėsi. Aš Stop. Mano motociklas. Gerai, paleisk. Kur mano motociklas? Užsikrepšį paleisk. 500 cilindrų kubinių centimetrų. Ką? Benzinas. Du ratai. Gerai, spalvos. Ką? Viskas, paleisk. Mano motociklas, Petrauskai. Mes dar susitiksim! Aš tau pažadu! Mes dar susitiksim! Mes dar susitiksim, Petrauskai! Aš tau pažadu! Mes dar susitiksim, Repšį! Ir išsiaiškinsim, kas yra geriausias KTU filmo aktorius! Mes dar išsiaiškinsim! Mes vėl susitikome! Aš tau pažadu! Tu manęs neatsikratysi! Aš tave persekiosiu! Mario, ateik čia! Tu man nieko nepadarysi! Ateik čia, man! Aš! Ateik čia! Su gimtadieniu mane! Ateik čia! Stos rugsėpšį! Švieskime! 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 Mes dar susitiksim, Repšį! Ir išsiaiškinsim! Išsiaiškinsim, girdi! Na, dabar aš norėčiau paskelbti, kad šių mokslo metų iškilmės atidarytos plojimai! Ateik! Ateik!
jauniausia publika kol kas. Plojat garsiau už muziką. Tai yra nuostabu. Šiandien šių mokslo metų pradžios tema yra kinas. Todėl pirmiausia, aš noriu labai pasidžiaugti jūsų būsimos mokymo įstaigos, jūsų gyvenimo kino studijos Kauno technologijos universiteto galimybėmis. Kauno technologijos universitetas įkurtas 1922 metais. KTU kino studija tai net 9500 KTU krū komanda, tai visi studentai, daugiau nei 1000 kompetentingų scenaristų, tai jūsų mylimi dėstytojai, daugiau nei 9000 hektarų mokymosi ir kūrybos erdvės, tai jūsų auditorijos žinoma. KTU turi net 9 filmavimo studijas, 9 Kauno technologijos universiteto fakultetai. Na ir dabar, aišku, aš išvardinsiu tuos fakultetus, o jūs paplosit. Cheminės technologijos fakultetas, ople! Elektros ir elektronikos fakultetas. Ekonomikos ir verslo fakultetas. Informatikos fakultetas. Matematikos ir gamtos mokslų fakultetas. Mechanikos inžinerijos ir dizaino fakultetas. Daug vyrų. Statybos ir architektūros fakultetas. Socialinių, humanitarinių mokslų ir menų fakultetas. Panevėžio technologijų ir verslo fakultetas. Garsiau, garsiau! Taip pat norėčiau pristatyti garbingus akademinės bendruomenės narius. Čia jau turėsit ploti kaip už mamytį ir tėvelį. Gerbiamas rektorius, profesorius Eugenijus Valatka. Senato pirmininkas, profesorius Rytis Krušinskas. Senato rektorato nariai. Plojimai. Dėstytojai. Fakultetų atstovai, plojam, nesustojam. KTU alumni nariai, KTU klubo emeritus nariai ir visi, na, dėl ko mes čia ir susirinkom, visi pirmo kurso studentai! Na, o dabar aš norėčiau jūs visus pakviesti sugiedoti studentų himną Gaudiamus. Primenu, kad po šio himno mes neplojam. Lights, camera, action. Ačiū visiems gėdojusiems. Nu dabar,
truputėlis svarbios informacijos. 2018-aisiais Kauno technologijos universitetas pasižymėjo net keliais svarbiais Lietuvos ir pasaulinio lygio pasiekimais. Pasaulio darbdavių vertinimu geriausi yra būtent Kauno technologijos universiteto absolventai. O tai, paplokim! Silicio slėnyje KTU studentų pristatyta idėja glaukomai gydyti sulaukė tarptautinio pripažinimo. Plojimai! KTU studentai lideriauja Lietuvoje, kurdami išmanius sprendimus. Dar kartą paplokim. Ir šie metai Kauno technologijos universitetui svarbus dar ir tuo, kad nuo šių metų rugpjūčio 10 dienos pareigas eiti pradėjo naujasis KTU rektorius, profesorius, chemijos, inžinerijos mokslų daktaras Eugenijus Valatka. Pasitikime audringais plojimais! Labą dieną, mėly studentai, universiteto darbuotojai, rektorato, senato, tarybos nariai, mėly emeritai ir garbus šio renginio svečiai. Nuoširdžiai sveikinu jūs visus šį nuostabų šeštadienį susirinkusius į tradicinę mokslo ir žinių šventę Žalgirio arenoje. Man atrodo, kad tai viena iš tų ypatingų dienų, kuomet visuotinai vyrauja pakili ir džiugi, galbūt pašėlusi nuotaika, pripildyta jaunatviško džiugesio ir magiško pradžios laukimo. Mėly pirmakursiai, norėčiau pradžioje kreiptis į jūs. Dėkoju už pasitikėjimą, kurį išreiškėte pasirinkdami Kauno technologijos universitetą ir Lietuvą. Jūsų pasirinkimas įgyti išsilavinimą mūsų universitete yra nepaprastai svarbu ne tik kiekvienam iš jūsų asmeniškai, ne tik mūsų dideliai universiteto bendruomeniai, bet ir visam Kauno regionui. Tikiu, kad jums universitetas bus puiki galimybė ne vien tik išmokti profesinių paslapčių, bet ir, man atrodo, tai yra labai labai svarbu, jums iš naujo ir esmingai suprasti save, atrasti kitus, drąsiai imtis naujų idėjų, realizuoti dideles svajones ir jomis keisti mūsų visų gyvenimą. Todėl visiems šiandieną linkiu iš širdies pasidžiaugti rugsėjo pirmosios dienos švente, na, o pirmadienį pakilėtai pasitikti naują pradžią. Kai kam tai bus studijos, kai kam tai bus nauji darbai, projektai, susitikimai. Dažnai sakoma, gyvenime kaip kine. Matydamas jūs į ateitį žvelgiu labai optimistiškai. Esu absoliučiai tikras, kad universitetui ir toliau teks svarbus, galbūt net patys svarbiausi vaidmenys. Dėkoju jums visiems, kuriantiems ir puoselintiems universitetą. Kūrybingos ir darbingos naujų mokslo metų pradžios, na, o dabar
tegul veiksmas prasideda. Ačiū Jums. Dėkojam, taip. Rektoriau, leiskit, aš Jūs palydėsiu. Klausykit, dėl to, kad daug filmo geriausio aktoriaus, gal galim kažkaip susitarti? Matėt, aš čia pradžioj truputėlį. O, gerai, va. Va, Rokas kažkur išėjo. Dabar aš vienas scenoj. Ir visas dėmesys dabar bus tik man. Kiek čia Jūsų yra, daug? Gerai. Aš mėgau juos Jūsų dėmesio, Jūs nepykit. Kurį laiką dar pasimėgaus. Ačiū. Ne, iš tikrųjų, scenoje būti yra labai malonu. Dėl to mes ir renkamės tokią profesiją, nes scenoje yra keista tokia erdvė ir tu čia jautiesi labai, labai jaukiai. Bet be kito ko, pirmiausiai padėkokime studentų Gaudeamus himną kartu su mumis atlikusiais KTU kolektyvais. Tai pučiamųjų grupė The Brass Bees. Paplojam! KTU tautinio meno ansamblio Nemunas choras. Jo nėra, bet paplojam! Ir bei choras, KTU choras, akademinis choras jaunystė. Paplojam ir jiem! Žinot, aš jau čia esu šitame renginyje antrą kartą ir kai buvau pirmą kartą, taip ir antrą kartą, aš galiu pasakyti, aš jums labai pavydžiu. Aš manau, kad šis universitetas yra vienas geriausių Lietuvoj ir aš tikiu, kad jūsų pasirinktos studijos, jūs juose tobulėsit, realizuosit save, o be studijų jūs turi dar begalę užklasinių veiklų, tai yra apie 20 įvairiausių meno veiklų. Tai yra labai daug, ne kiekvienam universitete tiek yra. 10 sporto šakų ir daugybė laisvalaikio užsiėmimų. Nu, o dabar su didžiausiu džiaugsmu pristatau kitą KTU filmo sceną, kurioje aš būsiu pagrindinis veikėjas. Su šituo kostiumu aš šoksiu, o jūs plosit šitam kolektyvui, nes audringi plojimai mano mylimam kolektyvui KTU tautinio meno ansamblis Nemunas! Lights! Camera! Action! Naktį per naktį gaidelė gėdojo. Šų naktį per naktį gaidelė gėdojo. Negėdokit gaidelė.
tautiniam kolektyvui Nemunas. Jūs nuostabūs. Ačiū, ačiū. Nu va, prisišokau. Na, mačiau, kad prisišokai, šokėjėlį. Mes ir vėl susitikom. O, ne, tik netu. Palauk, Mariau. Kur aš? Nelauk. Mariau! Atstok. Mariau, nebėg. Nebėg. Mariau! Atstok. Tu nuo manęs nepabėgsi, aš vis tiek tave surasiu. Gali bėg, kad ir tolimiausia pasaulio krašto, aš vis tiek tave rasiu, girdi, surasiu. Ei, lygiai taip pat. Kaip iš tolimiausių pasaulio kampelių čia, į KTU atvykę tarptautiniai studentai, randa savo profesinius namus. Na, turbūt suprantat, kad atėjo metas pasisveikinti su mūsų užsienio studentais. Hello, foreign students! Make some noise! Kauno technologijos universitete studijuoja žmonės atvykę iš viso pasaulio. O tai yra Indija, Kazakstanas, Turkija, Azerbaidžanas, Ukraina, Libanas, Iranas, Marokas, Pakistanas, Nigerija, Bangladešas, Kamerūnas, Ekvadoras, Rusija, Šri Lanka, Uzbekistanas, Baltarusija, Kinija, Kipras, Kosovas, Mauricijus, Meksika, Rumunija, Serbija, Palestina, Tadžikistanas, Jungtiniai Arabų Emiratai, Jungtinė Karalystė, Austrija, Bulgarija, Čekija, Vokietija, Ispanija, Prancūzija, Gruzija, Vengrija, Italija, Pietų Korėja, Niderlandai, Portugalija, Slovakija, Turkija, Taivanas ir žinoma, hello Vietnam! Oh yeah! Plojimai man! Taigi, gausiais aplodismentais pasitikite mūsų mylimus ir gerbiamus Erasmus bei kitų užsienio mainų programų studentus. Lights, camera, action, plojimai! Hit that ice cold, Michelle Pfeiffer for that wild gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpiece. Styling, wilding, living it up in a city. Got chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself so pretty. Too hot, hot damn, call the police and a fireman. Too hot, hot damn, make a dragon wanna retire man. Too hot, hot damn, say my name, you know who I am. Too hot, hot damn, I'm a bad boy, that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girl said you hallelujah, cause Uptown Funk gon' give to ya, cause Uptown Funk gon' give to ya, cause Uptown Funk gon' give to ya. Saturday night we in the spot, don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Just watch.
Ačiū. Ačiū. Kaip džiugu, kad Kaunas, būtent Kaunas, tampa tuo pasaulio centru, į kurį atkeliauja tiek daug kūrybingų, perspektyvių ir pozityvių, fainų žmonių. Šiuo metu Kaunas ne tik diktuoja madas Lietuvos miestų atsišviežinimo procesuose, bet ir gali, tikrai gali drąsiai vadintis inovatyviausio ir sėkmingiausio Kauno technologijos universiteto gimtuoju miestu. Paplokim! Wow! Mariau, ką tu čia sugalvojai? Aš sugalvojau tave nušluoti nuo žemės paviršiaus. Nuo žemės paviršiaus su šokėjų grupe kiečiausia KTU universitete Maudens. Bet tu matai, jų nėra. Tai... Jos nematomos. Oh. Bet štai aš pajokavau ir jos ateina į sceną. Oh. Maudens kolektyvas! Palauk, niekur nebėk. Tu būsi nušluotas nuo žemės paviršiaus. Po šito pasirodymo drebės ne tik Kauno Žalgirio arena, bet sudrebės netgi Kauno nacionalinis dramos teatras. Kartu su manim ar jūs pasiruošę, kai aš sakysiu lights, jūs sakysite lights. Kai aš sakysiu camera, jūs sakysit camera. Ir kai aš sakysiu action, mes visi sakysim action. Ar jūs pasiruošę? Lights! Garsiau, lights! Camera! Action! Kaip nulip dabar. Hopa. Ačiū, Maudens! Ačiū! Jūs matot, pastebėjot, aš tai Roko nematau. Rokas išsigando, pamatė mano sugebėjimus, pabėgo. Tuo geriau, nes aš dabar tapsiu geriausias KTU kino aktorius. Bet aš jums galiu pasakyti vieną paslaptį. Aktorius be režisieriaus yra niekas. Šiaip aktorius... turi mokėti labai daug dalykų. Turi mokėti šokti,
turi mokėti dainuot, turi mokėti grot, turi mokėti jot, turi mokėti vairuot, turi mokėti vairuot motociklą, vairuot automobilį, sunkvežimį, turi mokėti fechtuotis, turi mokėti kovoti, turi išmokti tekstą, turi susimokėti šitos mokesčius, turi vesti buhalteriją, turi deklaruoti, turi susitarti dėl atlyginimo, turi režisuoti režisierių. Kartais režisierius režisuoja jį, bet kartais reikia režisuoti, kad jis režisuotų jį. Žodžiu, aktorius be režisieriaus yra niekas. Ir aš žinau, kad čia dauguma yra pirmakursių ir jie yra pradedantieji, bet labai daug žinantis režisieriai. Kas yra iš pirmo kurso? Pakelkit rankas. Va, ten daug, ten. Gerai, aš prieisiu. Bet tu su balta maikutė, ateik čia. Ateik. Nebijok, nebijok. Koks tavo vardas? Lukas, Lukas, labai. Labai, Lukas, labai, Lukas, tu. Klausyk, Lukai, tu nori būti režisierius? Nu, norėčiau. Jis sako, nu, norėčiau. A, gali mane parežisuoti? Nežinau, kaip. Pasakyk, ką man suvaidinti ir viskas. Bet ką galiu. Kovos menus su tavim? Vienas? Kovos menus? Čia, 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 čia. Ačiū, Lukai, tu puikus režisierius. Bet aš žinau, kad čia salėj sėdi vienas labai ypatingas žmogus ir jo vardas, palaukit, Tadas, yra Vidmantas? Kur tu? O, Tadai, labas, sveikas. Aš žinau, dėl ko tu atėjai, nes žinojai, kad aš vesiu šitą renginį. Paplokime Tadui Vidmantui. Filmas 3 milijonai eurų. Vytauto reklamos. Visa tai, ką jis daro, yra tiesiog genialu. Tadai, štai tau. Ne? Pasakysi kažką, o aš iš tavęs laukiu pasiūlymų. Turime dabar? Nu tai. Nu tu labai arti stovi, tai teks duoti tau kažką. Tai duok. Ten paskui pašnekėsiu. Na, paskui pašnekėsiu. Bet aš tave stebiu, žinau. Žinau. Mes vieno, mes... Wow, mineralinis vanduo, Vytautas! Jisai pilnas mineralų! Sveiki visi. Nustebau, kai mane pakvietė čia pakalbėt, bet nenustepsiu, jeigu daugiau nebekvies gyvenime. Mano vardas Tadas, pavardė Vidmantas, esu scenaristas ir režisierius. Kartais mane pristato kaip skandalingą režisierių, dar nežinau kodėl. Pernai padariau filmą, kuris tapo pelningiausių filmų per pastarosius 25 metus rodytų Lietuvoj. Jis vadinosi 3 milijonai eurų. Šiemet spalio 26 pristatau naują filmą. Jis vadinsis Lietuviški svingeriai ir bus kol kas geriausias mano filmas. Nes būčiau durnas, jeigu daryčiau prastesnius, ir būčiau durnas, jeigu dabar praleičiau progą jį pareklamuoti. Filmas bus netgi šiek tiek apie seksą. Nežinau, kaip studentai laisvalaikį leidžia dabar, kai neveipina, bet kai aš studijavau, mes seksą mėgdavom visi. Studijavau aš Vilniaus dailės akademijoje grafinį dizainą, baigiau prieš 10 metų. Bet galiu pasakyti, kad ne visada mokiaus. Jeigu tik būdavo proga padaryti dalykus kažkaip gudriau, paprasčiau, kartais net ne visą laik sąžiningai taip ir darydavau. Nesakau, kad ir jūs turite taip daryti, bet ir nesakau, kad neturit, man jokio skirtumo. Kartą pirmam kurse važiavau beveik į taborą, tik pirkau ne heroiną, o referatą flopikę. Iš tokios pusamžės moters, kuri, man atrodo, prisidurdavo prie savo dėstojos algos, nes ne kitam univerė dirbo. Esu nekartą nusirašęs. Geriausia technika, beje, yra, kai špargalkė laikai toj pačioj rankoj kaip ir tušinuką. Šitą išmokė tėvas. Kartą laikiau egzaminą žodžiu ir iki šiol nežinau, ar jį išlaikiau dėl to, kad labai gerai mokėjau, ar dėl to, kad buvau pasipuošęs ir pasikvėpinęs, nes tiksliai žinau, kad dėstojas yra gėjus. Buvo labai įdomių žmonių, kurie dėstė fainus įdomius dalykus, buvo senų pirdylų, kurie pažymus rašydavo už tai pagal tai, kiek studentas turi auskarų arba dredų. Tai apart to, kad universitete išmoksti savo specialybės, dar gauni labai vertingų
psichologijos ir bendravimo įgūdžių. Antram kurse gavau darbą televizijai, trečiam perėjau į video reklamos gamybos firmą, ketvirtam prasidėjo krizė ir tapau bedarbiu, tai yra freelanceriu. Ir toks esu iki dabar su retais nesėkmingais bandymais daryti savo verslą. Neseniai viena producerė man ir kolegai sako, jūs, sako, protingi bičai, sako, padarykit irgi kokią appsą ar ten kriptovaliutą, kaip visi dabar. Jo, sako, Ronaldai, davai padarykim kažką, labai seniai feilinom ką nors. Ką išmokau, tai per daug nesiblaškyti, o jeigu blaškais, tai nerizikuoti per daug laiko ir pinigais. Susitaikykit su mintim, kad kai jau galiausiai darysit savo startupą ar kriptovaliutą ar dar kokį velnę, kad jisai beveik garantuotai nepais, kad antras irgi ko gero nepais, bet jeigu nustosit bandyti, taip ir nesužinosit, kuris pais. Dar antram kurse prisimenu draugavau su 5 panom vienu metu. Ir 3 iš jų šitą faktą žinojo ir neprieštaravo. O viena iš tų trijų pati fainiausia dabar yra mano žmona. Viena iš mano baigiamojo darbo dalių buvo filmukas Ar verta tapti studentu Lietuvoje? Ir aš tam filmuke net nedviprasmiškai sakiau, kad neverta ir gavau 10. Bet dabar visgi manau kitaip. Jau senesnis, vyresnis, matyt, protingesnis esu kažkiek. Kai kam tai yra tūsų metai, kai kam mokslas, kai kas būna pasimetę. Man tai irgi buvo visų šitų dalykų kombinacija. Daug išmokau, nemažai pasitūsinau ir galutinai supratau, kuo noriu būti užaugęs. Grafinis dizainas man dabar labiausiai praverčia, kai reikia pasidaryti logotipą nesėkmingam startupui arba sėkmingo filmo plakatui. Turbūt to ir norėčiau palinkėti jums visiems. Atrasti save. Ir svarbiausia, ieškant savęs neužsidėti. Jeigu šitą procesą paversit smagiu ir įdomiu, iki 30 gal net neturėsit depresijos. Kaip bus toliau, nežinau dar. Mėgaukite šitais metais, imkit visas žinias, kurios pravers, pamirškit visas, kurios nepravers, kaip aš pamiršau trigonometriją iš mokyklos. Nebijokit rizikuoti, nebijokit klysti, nusiteikit daug kartų ir daug kuom nusivilti. Aišku, nedarykit labai debiliškų sprendimų ir ateitis bus... Ačiū labai. Wow, Taras Vidmantas! Ačiū, Tarai. Tu nuostabus, tavo kalba nuostabi. Leisk, aš tave palydėsiu, gerai? Ne, aš jau atgal. Tadas išeina, tu iš kur išvažiuoja, ne? Susimatysim. Aš dar galiu pasakyti. Pasakyk į mikrofoną. Aš skubu į Pauliaus Ambrazevičiaus vestuvės. Wow, gerai. Sėkmės, Tadui, sėkmės. Jo, Tadas Vidmantas. Kas ir kas kalba? Aš tau sakiau, kad nuo manęs nepasislėpsi. Aš tave stebiu. Aš jaučiu. Aš matau kiekvieną tavo žingsnį. Jo? Aš matau tave kiaurai. Aha. Tu kaip atversta knyga. Tu kaip perplėštas vokas. O tu kaip perskaitytas žurnalas. Gerai, Mariau. Jei rimtai. Kodėl mes šitiek laiko kovojam vienas su kitu? Mes kovojam dėl geriausio aktoriaus titulo. Ir viskas? Ne, dar ne viskas. Ha? Aha, tu dar kažką turi pasakyti, ne? Tau tai yra svarbiausia? Ne, man svarbiausia yra vaikai. Mariau. Kas? Mariau. O tu lendi brėmonės, kas yra? Dėl ko mes kovojam? Dėl ko mes kovojam? Tu man pasakyk. Dėl ko mes atiduodam savo paskutinius? Dėl ko? Pasakyk. Ir meilės lašelius. Dėl ko? Pažvelk. Kas tai? Pažvelk. Tai karalienė Neb. Labas. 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 Būtent taip, Mariau, būtent mes ir kovojam dėl savo išrinktųjų. Taip. O aš jums pristatau savo išrinktąją, jūsų šiandienos viešnę. Tai Monika Linkytė ir oro akrobatės. Lights, camera, action! Laikas ieškojo
suprast, nereikia atrast. Tyliai tikėjau, dienos aš ir tu vis dar kartu žaidėm likimą, nors matėm jau tamsą. Bandau suprast, tai pabaiga, šypsausi vėl, paleidžiu tame, bet liks daina, tik ji viena, man dar nemins apie tame, tave, tave, tave. Monika, Monika, ačiū man tau. Gėlių. Ačiū tau, ačiū tau, ačiū labai. Ačiū. Ačiū, Monika, viso. Plojimai Monikai! Rokai. Taip. Baigsi įlėtis, gerai, ateik. Nu ką? Žinai, ką aš pagalvojau? Taip. Bet visgi tu teisus esi. Aš? Jo. Aš visada teisus. Ne visada, žinau, bet šį kartą tu teisus esi. Dėl meilės. Jo? Supranti, man su meilė nesiseka. Aš apkeliavau pusę pasaulio, bet neradau tos, kuriuose akise degtų tai, kas dega mano akise. Supranti, aš ieškojau, ieškojau. Jos tai nekalbios, tai per daug kalbios, tai labai per protingos, tai nelabai protingos. Ir man, žinot, norisi rasti tą, kurią aš galėčiau mylėti iki gyvenimo galo. Nežinau, Mariu, ar aš tikrai tau galiu čia padėti. Aha. Bet aš manau, kad... KTU studentų atstovybės vadas, prezidentas, tau tikrai rastų išeitį. Palauk, tas Lukas Ki... Lukas Kijauskas. Lukas Kijauskas! Tai kaip aš anksčiau nesu? Tai aišku. Taigi Lukas Kijauskas, jis išsprendžia visų studentų problemas. Taip, visų problemų sprendės. Ateini, pasisakai, labą dieną, išeini kitas žmogus. Taip. Lukas Kijauskas! Manam čia kalbėti. Jo, pasiėjau. Oho, jis ne vienas. Sveiki akademinės bendruomenės nariai, studentai, svečiai ir labas pirmakursiai. Kiekvienam iš jūsų individuali studijų programa, tiksliau scenarijus, jau parašytas. Vieniems filmavimai truks 4 metus, kitiems 3, kažkam 2, kažkam gal net ir 5. Kiekvienas esate to savo filmo režisierius
Ir jei pavartysite scenarijų, pastebėsite, kad kiekviename lape dar yra palikta nemažai vietos. Galite tiesiog taip ir palikti, nieko nekeisti ir tiesiog per nustatytą filmavimo laikotarpį baigti studijas. Atsimti diplomą ir nusipirkti šokoladinį medalį, nes mažai tikėtina, kad jūsų filmas bus vertas Oskaro. Vienas labai protingas žmogus man yra pasakęs. Į universitetą ateini įgyti ne specialybę, o išsilavinimą. Universitetas nėra vien tik paskaitos ir atsiskaitimai. Studijos yra pagrindas, tačiau labai svarbus ir laikas kiekvieną dieną po jų. Universitetas yra vieta, kur susibūrė labai protingi žmonės, vieta, kur šimtai galimybių yra patiekiama tiesiog ant lėkštutės. Tik išdrįsk pasimti. Užpildyk tuščių scenarijos puslapius, užsiimdamas moksliniais tyrimais. Jei netraukia, išlėk pusmečių studijuoti į užsienį. Jei netinka, prisijunk prie meno kolektyvo, studentiškos organizacijos, o gal net ir studentų atstovybės. Patek ten, kur realizuosi savo arba kitų idėjas su bendramžių komanda, įgyvendamas neįtikėtinus projektus. Čia susirasi geriausius draugus ir partnerius visam gyvenimui. Čia tavo scenarijus, tavo filmas. O tu? Režisierius. Bet dabar pasidėk viską į šoną, stokis. Pasidėk viską į šoną, stokis. Būtėliai. Stokis ir dėk dešinę ranką prie širdies. Tekst sau ir prieš visus pasižadėti, kad nekursi prasto filmo ir tavo pavardė neatsidurs reitingų lentelės dugne. Pirmą kursę priesaiką. Pasakysiu sakinį, tuomet visi pakartosite jį taip garsiai, kad išgirstų ir dėstų į studentų miestelėje. Kiekvieną sakinį užbaigsime tašku ar kableliu ir koją įrėšime žemėje po mumis. Pabandom? Pabandom. Aš! Nu, užkulisi gal ir girdėjo. Aš! Jau ir prie Akropolio. Nu, dar kartą, aš! Kauno technologijos universiteto pirmą kursis. Savo ir visų akivaizdoje prisiekiu. Stumti save iš komforto zonos. Mėgsti naujas pažintis. Padėti savo grupiokams. Niekada nepirkti skolos lapelio. Ir iš universiteto pasimti tiek, kad tapčiau visuomenės lyderiu. Sėskitės, naujieji pirmakursiai. Sėskitės ir atsiverskite scenarijų, nes šiandien pradedate jį pildyti. Padiktuosiu, ką jau dabar galite užsirašyti į tą tuščią vietą lape. Rugsėjo 1, 20 valanda, visi KTU pirmakursiai klubas Gargaras. Susitiksime ten! Ačiū Lukui! Ačiū Lukui! Aš tau sakiau, jis visų problemų sprendėjas. Jis sprendė mano problemas, viskas. Ir žinai ką? Aš pamilau. Aš žinau, kaip išspręsti tavo problemą. Taip? Aš turiu tau staigmeną. Tikrai? Užsimerk. Gerai. Užsimerk, pasiruošk, pabūk. Lights, camera, action! Pasitikite, Beatrice! Kone! Do you know, I'm taking you home, yeah. I'm in love, I want you to know. Oh, no, my hands on fire. They're about to lose control, I'm fire. I'm fire. But I can't stop myself cause I'm on fire. I'm doing everything you say. I'm doing everything you say. Na na na, I love you more than yesterday.
more than yesterday. Na na na. Do you know? Some people are cold. Yeah. I can feel it all. I want you to call. Oh no. Minds on fire. They're about to lose control. On fire. On fire. Everybody makes up. Doing everything you say. I'm doing everything you say. Na na na. I love you more than yesterday. I love you more than yesterday. Na na na. I'm doing everything you say. I used to say that every day. I'm doing everything you say. I love you more than yesterday. I used to see that every day. I love you more than yesterday. Na na na. I love you more than yesterday. I love you, babe. You think you know it? I love you more than yesterday. I love you, babe. You think you know it? About to lose control. On fire. On fire. But I can't stop myself, 'cause I'm on fire. I'm doing everything you say. I'm doing everything you say. Na na na. I love you more than yesterday. Oh, I love you more than yesterday. Labas vakaras, labas rytas, Kaunas. Labai norėčiau visus kitus studentus pasveikinti su rugsėjo pirmąją ir palinkėti nuostabių metų. Ok, superstar, let's do it. Yeah. For me, paper planes will make you see. Simplicity, if we gonna rock this ball, you look like a superstar. I wanna show you things I love about you. Only hands are feeling so cool. All the things I love about you. Sharing lips and kiss anytime. You're so nice to make me feel right. Even looks and dancing go now. Can we are the superstars, superstars? Are we the ones who have the power? We are the superstars, superstars. Are we the ones who have the secret? We are the superstars, superstars. Are we the ones who have the power? We are the superstars, superstars. Are we the ones who have the power? I just don't wanna know where you are, where you go. Don't wanna know if love can make you deep, deepest thoughts can come alive. I wanna show you things I love about you. Holding hands and feeling so cool. All the things I love about you. Sing it anytime. You're so nice to make me feel right. Giving looks and dancing all night. Mr. Garcia! Can we are the superstars, superstars. Are we the ones who have the power? We are the superstars, superstars. Are we the ones who have Garcia, Garcia? We are the superstars, superstars. Are we the ones
Ar galima padaryti daug triukšmo visą areną? Negirdžiu jūsų? Garsiau, garsiau, garsiau! Ir dar kartą. I wanna show you things I love about you. Only hands are feeling so cool. Only things I love about you. Sharing lips and kiss anytime. You're so nice to make me feel right. Giving looks and dancing on live. Super, super, superstars are we. The ones who have the power. We are the superstars. Super, super, superstars are we. The ones who have the power. We are the superstars. Super, super, superstars are we. The ones who have the power. We are the superstars. Super, super, superstars are we. The ones who have the power. Ačiū! Jau! Ačiū, Beatrič! Dar garsesni plojimai! Dar garsesni plojimai! Wow! Woo! Jūs nepakartojami. Nu, klausyk, Mariau. Ką? Na ir rytas, jeigu toks rytas, tai kaip bus vakaras? Vakaras bus neišpasakytas. Toks rytas ir vakaras neišpasakytas. Neišpasakytas. Ačiū visiems sėdėjusiems, visiems stovėjusiems, visiems žiūrėjusiems, mirksėjusiems ir plojusiems. Jūs esat nuostabus. Aš norėčiau palinkėti kūrybingų, gražių ir fainų naujųjų, ne naujųjų, naujųjų, ne naujųjų metų, naujų bet mokslo, mokslo metų, naujųjų mokslo metų. Kurkit savo gyvenimo filmą, tik nepamirškit kavos pertraukėlių, nes jos irgi labai svarbios gyvenime. O aš jums norėčiau palinkėti meilės. Aš noriu palinkėti, kad studentai mylėtų dėstytojus, dėstytojai mylėtų studentus, kad jūs žaistumėt... Nepersistumėt. Jo, bet nepersistumėt. Kad jūs taip ir toliau žaistumėt tais pripučiamais burbulaisiais, jūs atrodot nepakartojimai. Na, o su jumis buvo Rokas Petrauskas ir Marius Repšys. Ačiū jums! Su rugsėjo pirmąją visus!